Labas, Valdai. Sveikas, Algi. Sveiki visi, ačiū, kad remiat. Šiandien mes kalbėsim apie karo veiksmus, kuriuose vienas litvinistas ar šiam ginčia su manim įvardėjo kaip tuos, kuriuose už pietus kariavo Kosciušką. Jam atrodė nuoširdžiai, kad pilietiniam kare Kosciušką kariavo už konfederatus. Toks litvinisto žinojimas. Toliau tu. Nu tai, čia žinai, kaip klausimėlis beveik, kaip buvo iš tikrųjų. No. Taip va, tai aš nežinau, ar mes šiandien prie tų karo veiksmų prieisim, pažiūrėsim, kaip mums seksis, okay. Nes ten reikia truputėlį papasakoti, dėl ko jie ten kariavo. Nes iš tikrųjų reikalas yra tokiais stereotipais padengtas ir ten iki galo, žinai, pertikta gal visa esmė. Nors informacijos tikrai yra apie šitą karą ir daug yra. Jis labai gerai ištirtas, gal labiausiai ištirtas karas turbūt pasaulyje, aš nežinau. Gal antras pasaulinis ten kažkiek konkuruotų, nes, žinai, amerikiečių karo istorikam nelabai yra kad ir net. Nu, tų karų ten nėra tik daug, žinai. Jau kurie patys dalyvavo, ten daugiau gal amerikiečių kariuomenės veiksmai Europai, žinai. Tai žinoma, Kosciuška ten jau nedalyvavo, nes buvo žmogus miręs jau gerokai ir karas yra iš esmės kitoks, jeigu tas nepriklausomybės karas buvo su Didžiaja Britanija. Dėl to, reiškia, karalius ir revoliucija netgi, Amerikos revoliucija, žinai, prieš karalių. Tai čia yra iš tikrųjų pilietinis karas. Taip jisai ir vadinasi, ir teisingai taip vadinasi, kadangi karas turėjo visiškai vidinį pobūdį. Ir, sakyčiau, abi pusės turėjo labai rimtos argumentacijos kariauti. Tai be to dar prieš tai vyko keletas kitų karų, apie kuriuos yra mažai žinoma. Tai gal aš taip ir maždaug. Pirmi. Jo, tai tu čia reikalas tas, žinai, reikalas tas, kad kada jau buvo laimėta kare prieš Didžiąją Britaniją, ten dar tokie Napoleono karų laikotarpiu dar tokie buvo, žinai, rudimentai kažkokie, ten iki galo išsiaiškino visus santykius, tai nieks nebetrukdė Jungtinėm Amerikom plėstis, Jungtinėm Amerikos valstijom. Ir ta plėtra vyko iš esmės dviejose izoliuotose regionuose. Na, taip jau natūraliai, nes pas gyventojų paplitimas buvo arba ta vakarinė, arba rytinė pakrantė. O tas tarpas, jisai tokiam originaliam žemėlapį buvo balto žemės. Ta prasme, ten iš tikrųjų niekas negyveno. Tos didžiosios valstijos, kur dabar tokios didelės ir taip suliniuotė nubrėžtos, tai jos yra iš tikrųjų daugiau tokio geografinė samprata, negu ten kažkas labai buvo. Paskui, aišku, žmonių padaugėjo. Ir pirmiausia, tas judėjimas ir ta plėtra vyko tose vietose, kur galima buvo priplaukti upėmis. Nes geležinkelį ten pastatė amžiaus vidury realiai. Tai tos upės, nu tai kas ta upė, tai pagrindinė yra Mississippi. Ir tokiu būdu, reiškia, jeigu pasižiūrėjusi tuo metu tą žemėlapį, tai mes matytume tą vadinamą vakarų pakrantę, tai čia atskirai viskas vyksta, žinai, ten prie didžio vandenino, o čia toj rytiniai pakrantė, tai būtų tos išsidėšiusios prie vandenino, tos 13 kolonijų, plus kiek jų dar ten šiek tiek priaugo, ir Mississippi'as iš esmės visas baseinas, nes ten ir vyko viskas per tą upę, žinai. Na va, ir tos žemės, jos klimatiškai skiriasi į dvi dalis. Klimatas visų pirma reiškia. Pietuose šilta ir yra geros sąlygos augti žemės ūkio kultūrom. Šiauriai tokių gerų sąlygų nėra, bet yra labai neblogas vandens kelias, tai yra didėja žerai ir su tuo susiję regionai. Na ir dėl tos priežasties, aiškiai, jie ir tie regionai jau nepriklausomybės karo metais, jie buvo du iš karto. Kadangi pietuose dominuoja žemės ūkis, iš esmės, tuo metu labai perspektyvis rytis, kadangi tai buvo perkamos labai prekės, o šiaurėje natūraliai susiformavo toksai na, miestų ir pramonės rajonas, ten žaliavų yra ir taip toliau. Tai vienu žodžiu, dėl tokių dviejų dalykų tos zonos tokios išsiskyrė. Na ir jeigu žiūrėti klimatinės sąlygas, tai ten, kur vyksta žemės ūkis, labai trūksta žemės tų rankų, kurios galėtų dirbti. Ir natūralu, kad buvo didelis poreikis, reiškia, vergų. Tai dabar, kai pasakai vergai, tai nu, visi sako, Jėzus Marija, kaip čia gali būti. Nu, tuo metu tas buvo labai įprastas dalykas. Reikia pasakyti, kad vergovė, pavyzdžiui, klestėjo ir atrandant Ameriką ir pirmieji tie vergai, kurie buvo vežami visų pirma į Europą, netgi nei Ameriką, jie būdavo ten, na, tos, reiškia, afrikiečių karalystės tarpusavį kariaudavo ir paimtusi nelaisvę žmonės laikydavo vergais. Ir juos paskui pardavinėdavo. Tai jų tenai pirkdavo, arba ten patys jau paskui vėliau pradėjo grobti ten Ispaniją ir Portugaliją. Ir vežė Europą pirmiausiai juos. Tai, pavyzdžiui, yra sunaikinta visiškai
Kanarų salų visą populiaciją tokiu būdu. Mhm. Prasme, išnykė iš esmės žmonės. O paskui, reiškia, jų poreikis buvo vėl didelis jau užkariavus, reiškia, Karibų jūros tą visą regioną ir ten tengi tie vietiniai indėnai, salų gyventojai, jie visiškai nebuvo atsparus europietiškom ligom ir jos ten tiesiog išskynė, neliko gyventojų. Kas liko gyvas, tą pribaigė, žinai, tengi labai žiaurus dalykai yra, tas kolonializmo ta pati pradžia yra baisi. Na ir reikėjo rasti, kas ten galėtų dirbti, o europiečiai ten dirbti negali dėl to, kad jie nepakelia karščio. Ta prasme, tiesiog negali dirbti dėl klimatinių priežasčių. Na ir tada tie Afrikos vergai, vadinkim, kuriuos pirkdavo iš tų pačių afrikiečių, paskui jau ir patys jau organizavo tą grobimą jų, jie buvo vežami į tas plantacijas ir jie tenai išgyvendavo ilgiau. Nes, nu, tai ką reiškia, vieni metai vergas, tai negali būti. Na ir taip susiformavo ta visa tokia ekonomika, reiškia, tie dirba, tie plantatoriai kažkokie, bet taip pat buvo dar daug ir kitų žmonių. Nereikia galvoti, kad Amerikos pietuose ten vieni vergai, reiškia, ir vieni plantatoriai. Ten iš tikrųjų buvo ir žemdirbių, ir tokių, nu, kaip ir visų amerikiečių gyvažiavo žemės dirbti. Kuo labiau į pietus, to geresnės žemės. Tai ta prasme nebuvo. Čia tik tai, bet dominuojantis toksai dalykas, ekonomikos pagrindas buvo būtent stambieji dvarai. Mhm. Ir dėl tos priežasties, reiškia, šitas kraštas, jisai žiūrėjo į vergovę kaip į tam tikrą ekonominį reikalą, reiškia, ir klestėjimo pagrindą. Tiesą sakant, pietinės tos jau valstijos buvo žymiai turtingesnės už tas šiaurinės. Tai pietuose buvo pilna naisių ir latifundijų su karbauskiais vietiniais. Jo. Ir tai truputėlį atsispindėjo žmonių tam tikram stiliuje, mąstyme ir elgesy netgi. Mhm. Ta prasme, išsiskiria kultūros dvi. Tai tie vadinamieji jankiai, tai yra tie šiauriečiai. Mhm. Ir tie šiauriečiai yra gudrus, apsukrus, politikieriai, tokie prasimūšeliai, reiškia, konkurencinės aplinko žmonės. Mhm. Na, tas liberalizmas toksai, reiškia, toks, na, sakyčiau, sveikasis liberalizmas, tai būtų jankių pasaulis, ne? Jie tenai, kol nepagauna, viską gali daryti, privatino savybė čia yra viskas, jeigu tu turtingas, tada turi ten ginkluotą apsaugą. Nu, ta, ką mes matom, reiškia, tą salūnų pasaulį, tai čia iš esmės yra va, tų tolimųjų, reiškia, vakarų užkariautai, bet ta kultūra, jinai jaučiasi visoj tai tokio šiauriai. Nes tos senosios, kur yra 13 tų valstybių, jos išlaikė daugiau tokį santūrų, tokį labai europietišką dar pasaulį. Ne, taip matosi, aš vadinu senamišių Amerikos, ne, jie tokie kitokie. Ir sakykime, tie didieji, ten, nežinau, George'as Washington'as ir kiti, tai jie būtų jau pietietiškos kultūros. Nes jeigu žiūrėti teritoriškai, šiaurė yra daug mažesnė už tos pietus. Teritorija didelė. Bet